Labas draugai, ačiū, kad žiūrit mano kanalą, ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad laukiat naujų video ir man nuolatos rašinėjat Instagram'e, kada naujos video vadimai. Draugai, noriu su jumis pasidžiaugti. Džiugi naujiena yra ta, kad šita knyga, mano pirmoji knyga, Neadekvatus aš, tapo bestselleriu. Mes jau pardavę esam daugiau negu 5000 egzempliorių ir aš norėjau kiekvienam iš jūsų asmeniškai kažkaip atsidėkot. Ir šis video, kurį jūs dabar pamatysite, jis iš tikrųjų bus labai labai ilgas, bet tie iš jūsų, kurie skaitėt mano knygą arba tie iš jūsų, kurie dėl kažkokių tai priežasčių jos dar neperskaitė, dar neužsisakė, bet stebi mane metus, dvejus, trejus, galbūt netgi ketverius metus nuo pat mano kelionės socialinėje medijoje pradžios, aš manau, šis video bus jums labai įdomus, nes aš labai daug pasakoju, nuo ko pradėjau, kaip ką pasiekiau, kaip ką padariau, tai šiame video jūs pamatysit absoliučiai viską, visas tas vietas, kur kažkas gimė, kur 88 metais gimiau aš, kur aš praleidau vaikystę, po to, kur aš užaugau, po to, kur gimė visas šitas, iš pat pradžių tinklaraštis tiesiog, rnm.lt, po to, kur gimė nauji video, visos tos lokacijos ir visa kita, tai pasidarykit kavos ar bandos, pasidarykit užkandžių, video ilgas, bet aš labai tikiuosi iš visos širdies, kad jums patiks, kad jisai jums neprailgs ir aš tikrai labai lauksiu jūsų komentarų, ar jums buvo šitas video įdomus ir ar ateityje kažką panašaus jums dar reikėtų rodyti ar ne. Draugai, dar kartą, Neadekvatus aš, tapo oficialiai bestselleriu, virš 5000 parduotų knygų, kiekvienam iš jūsų labai labai dėkoju nuo visos širdies, draugai. Žiūrim video. Viskas prasidėjo realiai štai čia, 1988 metais, dar toj valstybėje, kurios dabar nebeegzistuoja, gimiau aš, čia mano yra pirmasis kiemas, čia nuo 88 iki 99 metų aš gyvenau ir tie iš jūsų, kurie bent jau kažkiek matėt gyvenimo, esat ne paaugliai jau, tai turbūt žinot, kad turbūt tas laikotarpis jisai labiausiai jums palieka tokius įspūdžius šiltus, turbūt nostalgiškus ir ypač jeigu turit kažkokią tai netikti, tai po to pas jūsų asocijuojasi šitas laikotarpis su tuo gyvenimo laikotarpiu, kai visi dar buvo gyvi, ten sakykime, arba kažkas nebuvo nutikę, arba čia atrodo, kad viskas buvo faina, nu bent jau man. Tai aš puikiai pamenu, čia vat mano buvo laiptinė, čia dabar yra, jeigu aš neklystu, klinika, kur daro akių operacijas ir labai kokybiškai, nes nu tikrai labai gerai viskas atrodo ir kiek žinau, tai čia kainos nemažos. Šitas medis, aš puikiai pamenu šitą medį, jisai buvo ir 88-ais, 90 kažkelintais metais. Yra dar nuotrauka netgi, kur aš čia stoviu su mama, aš vežimėlį berods arba prie vežimėlį ir mama šalia. Čia laiptinė, labai tamsi laiptinė, status laiptai, trečias aukštas, kaip dabar pamenu, antram aukšte gyveno mano mačiutė, trečiam gyveno mes. Iš tikrųjų, tai kuo man patinka tarybinis laikotarpis, tai keliais aspektais, vienas iš tų aspektų, kad anksčiau nu, tikrai buvo skiriama labai daug dėmesio ir, sakykime, teigiamo dėmesio naujoms šeimoms. Buvo norima, kad žmonės kurtų tas šeimas ir, at, pavyzdžiui, mano tėvai čia gavo būtą vien dėl to, kad tiek senelis, tiek tėvas dirbo tam tikroje gamykloje. Susikūrė nauja šeima ir jai kažkur reikėjo gyventi ir vat suteikė tokį nuostabų būtą. Iš tikrųjų, tai būtas nebuvo super nuostabus, šiek tiek virš 60 kvadratų, labai keista planiruotė buvo, bet vat visa ta atmosfera, sakykime, šitų pastatų nebuvo, čia kiek aš pamenu, visada buvo statybos. Aš išeidavau iš čia ir eidavau arba į Bromą į kairę, tai buvo ne mano, bet mano, sakykime, kaimynų kiemas, nes jų langai išeidavo į kitą pusę, arba eidavom čionais. Tai štai čia tėvas visada statydavo savo automobilius. Pirmo automobilio aš tėvo be abejo nepamenu, aš labai prastai pamenu ir Volkswagen Golf antrą, bet dabar, kaip dabar pamenu, numerius A828 berats, bet puikiai pamenu jau baltą BMW, buvo penktukas pasai 520, benzinas ir tada buvo man faina, kad tėvas važinėjo tokių automobilių. Čionais buvo kiemas, dabar ten kavinė, tenais buvo pas mus padarytas toksai labai savarankiškai padarytas kažkieno langas ir mes tenais jau mėtydavom arba į krepšį kamulį, arba tiesiog spardydavom ir viskas. Bet didžiausia turbūt dėmesį aš skyriau būtent gyvendamas šiame laikotarpyje, tai dviračiui. Aš pamenau pirmą kartą, kai aš taip norėjau dviračio ir man mačiutė padovanojo paspirtuką, kad aš su paspirtuku varinėjau ir pas mane buvo tokia asociacija ir galvojau, kad blemba, jeigu aš sudaužysiu arba sulūžtas paspirtukas ir kur greičiau tas įvyks, tai man turbūt padovanos tą dviratį. Tai aš daužiau, laužiau tas, žinokit, paspirtuką ir jisai buvo tiesiog nenugalimas ir niekaip aš to negalėjau padaryti. Bet praėjo kažkiek laiko, man atrodo, aš buvau pirmoje arba antroje klasėje, aš kaip dabar pamenu, aš čia žaidžiu ir atvažiuoja tėvas ir jisai atveža man dviratį su bėgiais. 15 bėgių tada buvo, tai buvo kažkas neįtikėtino, aš pamenu, aš tada dieną naktį varinėjau su to dviračiu, daug draugų turėjom. Čia už šitos sienos, tada tos sienos nebuvo, mes čia buvom pasidarę, čia pusė sienos, čičiut buvo tos sienos, čia buvo konteineriai, žmonės anksčiau vensdavo šiukštes, tiesiog laukdavo šiukšlių mašinos, atvažiuoja ten 5 valandą, atsidaro vartai
iš kibero hop visas šiukšles išmeta ir eina namo. Tai va, tai čia privažiuodavo, čia buvo konteineriai, o čia mes pasidarydavom tokį trampliną. Ir aš paminau iš to tramplino, kelis kartus lėkėm, sudaužydavau aš ten ir kojas, ir rankas, ir galvą buvau sudaužęs ne vieną kartą ir taip toliau. O jeigu mes praeisim šiek tiek į kitą kiemą, sakykime, ten buvo mano kaimynų kiemas ir kitos gretimo namo vaikai ten visada žaisdavo. Ir jie visada kažkaip mes su jais nesutardavom. Bet mano tėvų būtas būdavo štai taip, sakykime, duris, o čia mano kaimynų. Ir ten buvo toks berniukas gyveno, Eduardas, mes jį tigrų po to mokykloje vadinom. Mano geriausias draugas, kai kurį vienu laikotarpiu jisai buvo mano geriausias draugas. Tai mes su juo žaisdavom, bet jisai buvo vieneriais metais už mane jaunesnis, bet pogalas jisai buvo aukštas. Jo tėvas buvo gan didelis ir jisai buvo aukštas ir mane visą tas nervindavo ir jisai mane visą kažkaip užgauliodavo. Ir aš pamenu, jisai neidavo į mūsų kiemą, nes mes daužydavom vienas kitą žodžiais, kai kada ir fiziškai, o mes neidavom į jo kiemą. Bet vieną kartą puikiai pamenu, kaip atėjau aš į jų kiemą ir čionais buvo vat lankas. Ir aš pamenu, mes žaidžiam krepšinį, berus ar kažką žaidėm. Ir aš pamenu, kažkaip mes pradėjom ginčą kažkokį tai pradėjom šiek tiek grumstis ir aš jiems smogiau į veidą iš kumščio ir aš tikrai žinau, kad jisai atsipeikęs mane pagaus ir primuš. Tai aš jiems smogiau į veidą, jisai toks, tipo, kas atsitiko ir aš greitai namo pabėgau, užsirakinau dviem spinom ir laukiu. Ir laukiu iš tikrųjų, kol ateis policija, nes jo tėvas buvo policininkas. Man labai smagu, kad čia autentiškumas vis dar liko. Štai čia, kaip matot, yra toks praėjimas. Tai vat tenais kokių 20-30 metrų praeiti, priekį galima pasukus į dešinę ir išėjusiu tarsi tokį ratą padarysiu. Tai mes čia slepinių žaidėm, gaudinių žaidėm, belenkiek. Tai iš jūsų, kurie užaugo centre, tai suprantat apie ką aš kalbu, visi kiti, kurie užaugo įprastose rajonuose, niekada nesuprasit to vaibo, niekada nesuprasit to gyvenimo būtent centre, kur vat tai yra realiai romantika. Ta prasme, pačių dievo trūbai kabantis, tai yra normalu, tai yra romantika, visada visais tais laikais tai buvo ir aš labai noriu turbūt, kad tas ir liktų, kad tos vat, nugriuvusios atrodo jau senos sienos, kuriom jau šimtai metų, aš labai ir norėčiau, kad tos sienos tokios ir liktų, pasikeitė tik tai langai ir viskas, nes tame ir yra romantika. Šitoj, vat, pavyzdžiui, čia mano mašytas langai išeidavo, o šitoj pusėj, vat, šitos sienos irgi nebuvo, buvo griuvėsiai ir mes su draugu, mano buvo vienas bičiulis toksai, mes visi jį vadino Ryžu, jisai buvo raudonais plokais, Aleksandras toksai Sanė, ir jisai buvo vyresnis, man atrodo, 2 ar 3 metais už mane. Jisai buvo sportininkas, kaip boksininkas, tai jisai manęs išmoko 2 dalykų. Išmokė jisai manęs, kaip surasti karbitą, aš nežinau, ar lietuviškai netgi ta medžiaga tai vadinasi karbitas ar karbidas, ir mes darydavom savotiškas bambioškės ir sprogdindavom. Tai man buvo atrakcija didžiulė, tėvas sužinojo, tai pasakė, kad tipo negalima taip daryti. O antrą pamoką, kurią išmokau iš to Ryžo Aleksandro, tai vieną kartą mes su juo irgi ten kažką žaidėm su kamuoliu ar dar kažką ir padėjom prasivardžiuoti. Aš kaip ir visada prasivardžiuodavau kitus ir aš negalėjau jam nieko atsakyti. Aš jiems pasakydavau negerą žodį, jis man ir galų gale aš neturėjau jam ką atsakyti, sakau, tavo mama kažkokia tai. Ir pirma pamoka numeris 1, jisai man davė per veidą, pasakė, dar kartą pasakysi kažką blogo apie mano mamą, sako, užmušiu. Realiai, nuo tų laikų aš apie kažkieno mamą niekada gyvenime nieko nesakau, nes man asociacija. Okei, pasakysiu apie mamą arba apie tėtį, iš karto gausiu per veidą, per dantis, bus negerai. Tai vat viskas. Tai vat pirma pamoka, turbūt kokių 6-7 metų, kalbi negerai apie kažkieno tėvus, gausi per veidą, bus nesmagu. Čia jau iki šiol yra toksai žiedas, jis aišku jo apaugęs. Nežinau, kažkodėl anksčiau viskas buvo prižiūrėta žymiai geriau. Tai vat šituo žiedu, aš nežinau, kiek aš esu padaręs tų ratų su savo dviračiu, prieš tai su paspirtuku. Aš galvoju, kad čia aš lenktyniauju, aš galvoju, kad aš vienu metu ir policininkas, kad ta transporto priemonė yra tiesiog, sakykime, mano ten automobilis, aš turiu kažkur nulėkti, pagauti kažkokį ten nusikaltelį arba dar kažką. Šis medis, aš nežinau, kiek jie metų, kiek kartų buvo ant jo laipiota ir buvo slėptasi nuo saulės, nuo didelio karščio. Vat šitas nedidelis bokštelis, aš pamenu, buvau mažas, man buvo didelis pasiekimas, kada aš pirmą kartą užlipau ant jo ir mes ten, sakykime, žaisdavom arba gaudinių dar kažko ir mažesni už mane negalėjo dar užlipti, aš tenais užlipdavo tiesiog ir niekas negalėjo manęs pagauti. Čia vat yra kopėčios, aš pamenu šitas kopėčios, nes aš vis kiekvieną kartą bandydavau kažkur užlipti, bet užlipdavau turbūt maksimum kokiais 2 arba 3 etapais tais ir viskas ir sustodavau, nes visada bijodavau. Iš mūsų, galiu pasakyti, tikrai nei vienas, nei vyresnis, nei jaunesnis niekada nebuvo užlipęs iki stogo, nes buvo be galo baisu.
Čia vat vieni vartai, jie, žinokit, iki šiol yra tos pačios spalvos. Man atrodo, jeigu ir kažkas ir dažė šituos vartus, tai parinko specialiai tos pačius dažus, tą pačią spalvą. Nes būtent tai vat šituos antruosius, nei pirmus, po galais, nei trečius vartus, bet vat šituos trečiuosius, nes jie būtent yra geležiniai. Va čionais mes žaisdavom visada vieną lietimą. Tai reiškia, vienas atsistodavo čionais ir čia buvo tarsi vartai ir mes daužydavom. Dieną naktį mes tiesiog daužydavom ir viskas. Kai kada kamuolys, aišku, vėlgi užkrisdavo ant stogo, kiečiausi lipdavo vat būtent šituo vandentiekiu, užlipdavo, pasimdavo, buvo kieta, nuleisdavo, kai kažkas pasislėpdavo tenais. Pamenu vieną dar įdomų atvejį. Mama kažkur ruošiasi, nežinau, vat man galvoja dabar toks vaizdas. Mama kažkur ruošiasi, o aš iš Rokiškio, iš savo, berods iš savo senelio, aš atsivežiau pirmą ragatkę, reiškia. Mama kažkur ruošiasi, aš sakau, aš keliu minutėm ir mes kažkur eisim. Ok. Aš išlikiu, reiškia, varau aš su tą ragatkę ir su tais akmenim, varinėju, ir netyčia kažkur paleidžiu ir noriu paleisti virš stogo. Man atrodo, galnasi kelis kartus, kažkaip vieną kartą netyčia paleidau akmenį, buvo nukrenta ant raudono automobilio. Pagalvojau, kad aš jį sudaužau, aš pilnas ašarų greitį namo, visas drebu, pasislėpiu. Mama sako, kas nutiko, sako, aš mašiną sudaužiau. Sako, nueinam, pasižiūrėsim, nueinam, nieko nėra. Bet mano akis buvo tiesiog didžiulis. Dar vienas įdomus nutikimas, ne šitam kieme, bet greitimam kieme gyveno tokia šeima. Aš nežinau, kur jų iš tikrųjų buvo mama, bet aš pamenu, kad jie gyveno berods tik su tėčiu. Du broliai, vienas vyresnis, vienas jaunesnis už mane, toks Simas ir Povilas. Tai jie būdavo tikrai neblogai, sakykime, buvo finansiškai aprūpinti, jų tėvas neblogai uždirbdavo pinigus. Tai tas Simas važinėdavo afigieną automobilio, afigieną dviračių, šnuliuk bėgių, Panterą, kaip dabar pamenu, violetinis, man tai buvo svajonė. Pas mane, įsivaizduokit, 15 bėgių, pas jie 18, skirtumas didžiulis. Ir aš pamenu, paėmiau, reiškia, aš jį pasiskolinau, aš pas jį dviratį, o jisai iš manęs pasiėmė paspirtuką. Nu, reiškia, mes važinėjom ir aš kažkur arba atsitrenkiu, arba aš nukrentu su tuo dviračiu ir man atrodo, kad vėlgi aš jį subraižau. Ir aš su juo susitinku, mes apsimainom atgal, aš pasiimu tą paspirtuką, aš galvoju, kad blemba, jisai tu pamatys tą įbrėžimą, pamatys, kad aš sugadinau jo dviratį. Pogalais ir vėl policija, man vėl kažkodėl aš labai bijau policiją, nubėgau namo, nieko namie tada nebuvo, aš tada turėjau jau segą, atvarau namo. Verkdamas, ašarų milijonas, reiškia, užsirakinu, belinkiek spinų, kiek buvo įmanoma. Ir žinot, ką darau? Aš įsijungiu teliką, įsijungiu apsiegą, įsijungiu Streets of Rage žaidimą ir aš žaidžiu ir aš įsivaizduoju, kad aš atsimušu nuo tų policininkų arba nuo tų žmonių, kurie ateis mane, sakykime, mušti už tą sugadintą dviratį. Tai kažkodėl galvoju buvo būtent tas. Mažas vaikas, man ten gal 8 metai. Šiaip visa mano vaikystė čia ir prabėgo, aš buvau toksai gatvinis vaikas, bet iš gerosios pusės mano tada aplinkoje nebuvo jokių narkomanų, aš nežinau, kas yra narkotikai, aš ten nežinau, kas yra alkoholis arba cigaretės, dar kažką. Tai čia kiemas, įsivaizduokit, aš 10-15 sekundžių, 1, 2, 3 posūkiai, o tenais yra Rotušės aikštė. Tai sakykime, dėl to man tas senamiestis yra toks artimas, dėl to aš ir būdamas 29, beveik 30, atgal persikrausčiau į centrą gyventi, šiek tiek į kitą vietą, bet kiekvieną dieną beveik praleidžiu centre, nes man centras yra mano vaikystė, man turbūt didžiausia ir geriausia asociacija, turbūt dėl to, kad man bent jau tada atrodė, ir iki šiol atrodo, kad tais laikais, kada mes dar čia gyvenom, mano mama visų pirma buvo gyva ir mes tada labai gerai praleisdavom laiką. Kiekvieną rytą mes su mama atsibūsdavom ir pešiom eidavom į mokyklą. Mano mama buvo mano mokykloje mokytoja, mes kartu visada eidavom į pamokas, mes visada kartu eidavom po pamokų. Mes buvom labai artimiai ten iki kokių 10, kur buvo 12 metų. Tai iki šiol man tas centras yra kažkas neįtikėtino, tas vaibas, visi tie žmonės, daug kūrybos, daug rašytojų, daug poetų, daug dainininkų visokiausių, kompozitorių, daug visko. Bet būtent čionais yra sutelkta. Ir kaip aš dabar pasižiūrėjus į tuos namus, pilkus tuos namus, įprastus, miegamajam rajone, mano manimo, tenais nes gimsta mažiau kūrybos. Ten yra mažesnė tikimybė, kad žmogus kažką padarys, nes ten viskas pilka, ten viskas tas pats, jokios architektūros, jokių įdomesnių žmonių. Ir man va, ta asociacija, aš noriu kažką kurti, aš noriu kažką daryti, noriu daryti kitaip negu kiti. Todėl va, man tas centras, vaikystė, geros emocijos, mama, kūryba, man iki šiol tai yra labai labai svarbu.
žiūrėkit, atvažiavom čia į mano kiemą, čia yra Justiniškės, tie iš jūsų, kurie yra Vilniečiai, tai turbūt žinot, kad tai yra paprastas mėgamasis rajonas. Mes čia persikėlėm, kaip aš dabar puikiai paminu, 1999. Ir aš dabar, pavyzdžiui, net pažįstu. Dabar yra vasara, dabar yra rugpjūčio mėnuo. Yra visiška tyla, yra ne vieno vaiko čia nėra. Aš pamenu mūsų vasaras. Tai čia iš kiekvieno šito namo suėdavo gal 20 vaikų. Kai kada 10, 15, bet nu 5 žmonės visą tikrai būdavo. Ir mes kažką tikrai vykdavom. Okei, man ten būdavo 10 metų, tai mes žaidavom vienokius žaidimus su kamuoliu. Tai va čionais buvo tokia aikštelė ir čionais buvo supynės. Ir aš pamenu, buvo tokios labai senos, griozdiškos, didelės, jau supuvusios supynės. Trejos. Aišku, vienų supinių jau nebuvo, bet buvo dvi sėdinės. Tai mes su vienom supinėmis įgudrinom 360 netgi padaryti. Jos buvo metalinės, tai užsisukdavom, sustopdavom aukštyn galvą ir varydavom atgal. Čia viskas pagalais apaugė, aš nesuprantu, kodėl. Čia buvo vaikų didžiulė tokia aikštelė. Tai mes žaisdavom čia ir slėpinių, ir gaudinių žaisdavom. Čia prie va šito kažkodėl būtent prie šitos laiptinės žaisdavom įvairiausių žaidimų irgi. Tenai žmogus, pavyzdžiui, galbūt ir jūs prisiminsit komentaruose parašykit. Žmogus atsisukdavo į laiptinę, taip užsimerkdavo arba užsidarydavo taip, skaičiuodavo ten iki 100 ir visi išsilakstydavo pagalais po visą kiemą. Ir viskas, ir po to jisai vaikšto, kažką pagauna, pamato, ten taip, o Vadimas, ir jisai dėlga būtent prie šitų durų, sako, suku, taip Vadimas, okei. Okay. Ir jeigu mes dešimtiesi dirbam, nu tai okei, okay. Kas greičiau visus pagaus pamatys, taip tas ir laimė. Kas bus pirmas, man atrodo, pralaimė. Po to, sakykime, viskas evoliucionavo iki to, kad nu, čia iš vis nieko nėra, aš nesuprantu, kad čia infrastruktūros vykas nėra. Evoliucionavo viskas iki to, ten man jau 14, 15, 16, jau interesai mano pasikeitė, ne? Ten jau žaidimas su kamuoliu, nu okei, galbūt futbolas keletą kartų per savaitę ir viskas. Po to čia prasidėjo va, šities du soliukai ir buvo, ten buvo krūmai, tai už krūmų eidavom, pasislėpdavom rūkiam, nes vienas išeidavo langai mano tėvų. Ir alo, čionais jau pradėjom gerti alo. Susirinkdavom čia ir su mergaitėm, su panelė apsidėjom. Ir nebūtų to, kad ten svarbiausia prisigėrė dar kažką. Vakaras, porą alaus pasiėmė, kaip tada pamenu, tada dar delaitis buvo. Kiek man tada paaugliui reikėjo ir mano draugams, tas pats buvo. Bet su merginom sėdėm, čia čiešinam, bendravėm, buvo afigenai. Nuėjau už kampo, už krūmų arba nusičiurkšt, arba parūkyt. Ir viskas. Ir žinau, kaip laikas buvo nuostabus. Aš čia atvažiuoju, mano tėvas vis dar gyvena čionais. Atvažiuoju, nematau čia nei paauglių. Nei vaikų, nei kažkokio to jaunimo, žinokit, nematau, absoliučiai nieko. Kur visi žmonės dabar dingia? Ką jie daro? Kur jie tūsina? Beje, vat pamačiau šitą laipnį. Noriu pasidalinti su jumis tokiom, sakykime, mini išvalgom arba tokiom pamokom, kur aš pasimokiau vienu kartu, visam gyvenimu pasimokiau kelių dalykų. Tai vienas iš tų dalykų buvo šitą laipnį, 127 namo, kaip dabar pamenu. Meluoju, 129, vat tą laipnį, sorry. Sėdėmės, reiškia, man kokių gal 16 metų ir bendraujam. Pas mane buvo dar tokia, kai man buvo 15-16 metų, pasikeitė mano aplinka ir jis buvo tokia, sakykime, šiek tiek žiauresnė. Ne, ten jau buvo ir razborkės, ir panetkės savotiškos buvo. Ir aš pamenu, aš sėdžiu ant, labai labai žemai sėdžiu ir mes kažkaip konfliktuojam su vienu vyresniu bičiu. Ir aš tada seniai nesimušiu ir kažkaip tokio, sakykime, imuniteto galvau, kad čia nieks manęs neprimuš, niekas man nieko nepadarys, visi kiti. Okay. Prieš kas kalbamės ir aš labai jisai į mano pusę labai nepagarbiai kalba, aš į jo pusę labai nepagarbiai kalbu. Ir suprantu, kad aš atrodo perlenkiu tą lazdą, kažką pasakau, nepamenu kokį žodį aš pasakau jam. Ir jisai tiesiog atlikė ir atlikė kelias man į žandikų. Aš sugaunu tokį smūgį. Ir man akimirksnis, aš akimirksnis suprantu, kad o, okei, okay, supratau, tai reiškia, sėdėt ir būti nepasiruošusiam kažkokiai tikovai arba blokui negalima. Tai nuo to laiko, žinokit, jeigu su kažkuo ir konfliktuoju, kas yra labai labai retai, tai bent jau stengiuosi tada arba atsistot, arba maždaug tokioje pozicijoje būti, kad jeigu jisai šoks ant manęs, aš pradėsiu gintis. Tai tada iš kelio gavau į barzdą, iš karto, žinokit, viską supratau, man buvo labai gera pamoka. Realiai, va, šitas mūsų kiemas buvo labai nedidelis ir nežinau, kaip taip gavosi, bet šiandien nemažai buvo rusakalbių. Tai buvo arba kaip aš vadinu, vietiniai tokie, tuteišė. Tai arba kokie nors pusiau baltarusai, pusiau rusai, pusiau ukrainiečiai, pusiau lenkai. Ir sakykime, ko aš išmokau šitam kieme, kad bendruomenės. Tai reiškia, mes buvom rusakalbiai, tai arba mokykla prieš mokyklą, arba ten rusakalbiai prieš lietuvius. Ir mes muždavomės. Bet retai buvo iš tikrųjų tos muštynės. Dažniausiai tai būdavo tiesiog aiškinimas, jis iš tikrųjų buvo už namo. Tenais buvo vieta, kur mes žaisdavom kvadratą. Bet ne tą kvadratą, kur reikėjo mesti ir išmušti, sakykime, žmogų, o tas kvadratas, kur su kojom tu varai ir kiekvienas turi savo tokį nubrėžtą kvadratą ir reikėjo pataikyti su tuo kamuoliu į jo plotą ir kad kamuolys išskristų ir jisai negalėtų nieko padaryti.
Žinai, va, pavyzdžiui, vieta įdomi. Čia vieta kilimams išmušinėt, mums buvo nusispėt, niekas čia tų kilimų neišmušinėjo, mes finais žaisdavom tinklinį. Už sienos, va, čia mes iš karto, mes vieną lietimą žaisdavom. Čia va, tai yra du beržai tokie dideli, mes vaidinom, kad tai yra, galvom, kad tai yra įsivaizduojami vartai, ir tiesiog varinėdavom, va čia yra siena į namą, tai žmogus stovėdavo tarsi vartuose ir mes žaisdavom vieną lietimą, arba futbolą suloždavom ten kitoj pusėje irgi labai panašaus diametro, panašaus atstumų yra du medžių žaugia. Vat, šita vat vieta, va čia mes žaisdavom, čia automobilių anksčiau niekas nestatydavo, galbūt keli, ir va čia mes žaisdavom tą kvadratą. Paminu vieną įdomą nutikimą. Aš buvau vienas jauniausių, bet, sakykime, buvo dar ta karta, kur buvo jaunesnė už mane. Aš buvau savotiškas toks pizdukas, kuris visą kalbėdavo. Aš buvau labai lieknas, nu ir dabar nesu stambus. Ir jeigu kažkas norėjo su manim muštis arba mane primuš dėl to, ką aš prikalbėjau, ką prisakiau, tai aš visada pabėgdavau. Tai pas mane buvo labai geras sprintas, aš realiai visada tiesiog greitai bėgdavau ir viskas. Tai mane jeigu ir pagaudavo, tai ilgojom distancijom, nes sprintuoti aš labai greitai sprintavau. Ir buvau jaunesnis už mane toksai berniukas vienas, mano gero draugo, kuris čia gyvena, Ernesto brolis. Nu, man ten kokių gal 12, jam kokių 8 arba 9. Nu, reiškia, žaidžiam mes čia kvadratą, o čia buvo, čia buvo kitokia taura, kur galima, žinai, buvo žemesnė ir galima buvo atsisėsti ant turis. Nu, ir aš pamenu, mes žaidžiam, reiškia, o jisai toks pat kaip aš, jisai yra čia pizdukas nerealus, ir jisai kalba, ir jisai varo ant manęs, ten toks ir toks, ten lohas, ten dar kažką pasakoja. Ir aš kaip dabar pamenu, mes kaip čia kažkur žaidžiam, išmušinėjau šitą kamuolį ir jisai mane užkniso. Ir, nu, realiai, jūs galite tikėti, galit ne. Bet aš išmušinėjau, sakykime, kelio tą kamuolį ir suprantu, kad jisai čia sėdė. Ir aš iš kojos užleidžiu jam taip kamuolį į tą galvą. Jisai gauna į nosį iš kamuolio ir jisai tiesiog kaip filme, jisai į tuos krūmus ir plup ir nukrenta. Ir jisai guli negyvas ir aš galvoju, kad aš jį užmušiau nafiką. Aš iš karto pribėgu, žiūriu, kvepuoja ir karočiai verti. Nu, tai sakau, prisikalbėjai, nu ir viskas. Tai vat, aš gavau pamokų ir kiti irgi neretai gaudavo kažkokių tai pamokų. Atvažiavom į kitą kiemą, kur mes eidavom visada žaisti krepšinio. Tai krepšinio sirgau, žinokit, nuo 96 berods metų. Pamenu, kai aš jau pasakojau, kai savo knygoje rašiau, kad aš keletą vasarų šėlės leisdavau pas savo mačiutę Rokiškį. Ir pas jos be abejo nebuvo jokios kabelinės televizijos ar dar kažko, ten jis buvo tik tai 3 lietuviškai arba 4 kanalai. Ir aš pamenu, aš kažkaip netyčia visai suradau Baltijos televizija ir tenais tada vyko vasara, tai buvo ir vyko NBA finalai ir tada žaidė Utah prieš Čikagą, bulius ir aš galvoju, bliamban, kiek yra faina iš tikrųjų, kažkaip aš prieš tai nebuvau susimąsęs, kad krepšinis yra gerai. Ir viskas, ir aš tada pradėjau sirti, aš keldavausi ketvirtą ryto arba ten trečio, pasidarydavau su muštiniu su šokoladiniu sviestu, kaip dabar pamenu, iš tokio įdomaus pakelio, ir žiūrėdavau aš tą krepšinį. Tai pas mane kieme būdavo krepšinio mini tokia aikštelė, sakykime, aš mesdavau pastoviai. Ir čionais, aš grįžau kada jau į Vilnių, jau po vasaros, aš irgi sirgau krepšiniu, tai mes va čia su draugais susirinkdavom pamėtyt kamulio. Tai vėlgi, aš nežinau, žinokit, toks jausmas, kad dabar mes paglytiniam kažkam tai pasaulį gyvenam. Šitas lankas buvo pagrindinis. Čia jau žaisdavo, sakykit, čia buvo pagrindinė aikštelė, čia jau žaisdavo visi kieti bičai. Ta prasme, čionais jau atkrentamosios buvo, štai čia buvo dar vienas lankas, čionais mesdavo hebra kamuolį. Tai jeigu tenais arba žaidėjo trūkdavo, arba rimtai, jums sakau, čionais vyresnieji pamatydavo, kad ten yra kažkoks talentingas bičas, arba jaunas, arba nesvarbu kiek metų, jie sakydavo, tipo, ateik čia, mums trūksta vieno žaidėjo. Ir patikėkit, tu tada tiesiog buvai toks patenkintas, toks laimingas, kad tave pakvietė jau vyresnieji su tavim žaist. Ten buvo šiek tiek aukštesnis, tai tą lanką mes beveik nemesdavom. Bet čionais jau praėjo mano turbūt vaikystės tikrai nemaža dalis, po mokyklos pagalais, kamuolys, keli draugai ir mes čia ateinam žaidžiam. Vakare tiesiog mėtom į krepšį. Vakare sueina suaugę daugiau, pasiskirstom komandom ir varinėjom. Po to man 14-15 metų, 16. Hebra jau pradeda ir mėtyt kamuolį ir alaus paimti, ir po to prasidėdavo irgi porą alaus, porą delaitų, paprasto kokio nors šviesesnio alaus, krepšinis, kamuolys, draugai, ir mes praleisdavom aфиgienai čionais laiką. Dabar nei vieno žmogaus, mus tai buvo nusispėjot arba plus 30, arba net gyvos nelietus, arba ten 0 laipsnių, arba plus 5, mums buvo tikrai nusispėjot. Mes buvom kažkokie tai fanatikai su draugais, mes visada ateidavom, čionais mes davom į tą krepšį, tą kamuolį. Dabar nei vieno žmogaus, matau, kad aikštelė visiškai nesutvarkyta. Iš asfalto, tai yra iš dangos, nieko nebeliko. Nežinau, kur Hebra dabar treniruojasi, gal visi į mokyklas sulindo, neįsivaizduoju.
Bet, nu, ne vieno vaiko. Ir čia reikia suprasti, kad čia daugiabutis namas, čia yra labai daug gyventojų, čia yra labai daug būtų. Kur visi, aš neįsivaizduoju, Hebat. Iš tikrųjų, tai mane supras tikrai, tik tai 90-ųjų vaikai, nes aš puikiai paminu dar du momentus susijusius su krepšiniu. Pirmas momentas, tai kai aš išprašiau iš tikrųjų pas tėvus, kad jie man duoto pinigų ir aš nusipirkau pirmąją krepšinio aprangą įmonė firmos audimas. Tada buvo kelios spalvos, kaip dabar paminu, buvo mėlyna, o iš kitos pusės buvo geltona, vieni žaidė. Kita buvo žaliai balta, kita buvo violetinė su kažkokia tai dar spalva, jeigu aš neklystu. Ir buvo balta joda. Baltai joda, jodos aš nelabai norėjau, bet nebuvo jokio pasirinkimo, todėl įsigijau, bet nesmė, aš turėjau jo tikrą tada, žinokit, krepšinio aprangą. Ir aš puikiai pamenu, buvo tada šalta ir lietinga, man atrodo, tokia buvo šlapdirba, man buvo nusispjaut. Aš tik tai grįžęs namo, aš iš karto apsirengiau, buvo šalta, apsirengiau aš. Ir nuvariau aš į tą krepšinio aikštelę ir mėčiau, ir aš įsivaizduoju, kad mano metimo rodikliai žymiai pagerėjo. Ir antras momentas tai buvo iš tikrųjų toks, kad jo po to, jau po poros berods metų, aš nusipirkau Kobe Bryant'o irgi aprangą. Tai tada aš jums rimtai galiu pasakyti, mano taiklumo rodiklis žymiai pagerėjo, man tada buvo visiškas kaifas mėtyti kamuolį, aš netgi sakiau, kad Hebra, aš nušiau ne Vadimas, vadinkit mane tiesiog Kobe ir viskas, nu va, keletą vaikų yra. Ir aš galvoju, aš įsivaizduoju, kad aš esu iš tikrųjų Kobe Bryant'as, tai irgi. Dabar to nesupras, dabar viską galima įsigyti, tada tai buvo savotiškas deficitas ir kainavo nemažai pinigų, mes buvom įprasta šeima, net ten nebuvo pas mano tėvos didelių turtų ar dar kažko. Mokykla mano, 12 metų čia atsimokiau, dabar aptverta. Praeitais metais aš čia buvau nuėjęs, bet į vidų nebuvau užėjęs netgi į kiemą. Realiai po mamos mirties aš niekada nebuvęs čia, nes man asociacija labai tokia, nu, jinai čia mokėsi, dirbo. Jos langai išeidavo į tą pusę, trečiam aukšte, 60-as biuros kabinetas būdavo. Dabar tai visiškai kita mokykla, tai buvo rusų Vilniaus senamiesčio mokykla, dabar tai yra Mediterranean biuros, kažkokia tai įdomi. Aš nežinau, ar mus leis čia užėjai, bet einam, pabandysim. Realiai čia 10-15 minučių nuo mano namų mokykla. Aš kaip pradėjau čia lankyti, tai po to taip ir, sakykime, persikrausčiaus mums į kitą būtą. Aš visiems važinėjau, mama labai nenorėjo manęs paleisti, nes, nu, suprantat, mama toje pačioje mokykloje mokyta dirba, tai laiko tave kumštį. Papasakosiu vieną atvejį, jis irgi aprašytas knygoje. Aš paminu, man kokie gal 16-17 metų. Čia lakstydavom pastoviai, žiemą tai čia sniego gniuštėm žaisdavom. Čia medis buvo toks didžiulis, ant jo pasikardavom ir tarsi ant supinių supdavomės. Tai man kokių 17, galbūt 16 metų, reiškia, aš jau viskas, jau kietas, aš jau praleidžiu pamokas ir nueinam į kavinę, reiškia, sėdžiu, aš kaip dabar paminu, sėdim su draugais prie aušros vartų kavinėje, valgom aš bandelę, skambina mama, reiškia, aš pakeliu taip telefoną, žiūriu, mama tipo, nu galvoju, okei, sakau, alio, sako, ir toks griežtas balsas, sako, kur tu? Nu, sakau, pamokoju, kur tu? Ir toks keiksmažodis, ir jie buvo, sako, jokioj tu mokyklai, man jau paskambino, pasakė, kad tavęs nėra pamokoj, greitai grįžti. Nu, tai reiškia, aš tą bandelę greitai suvalgau ir grįžtu. Ir tai buvo kiekvieną kartą. Praleidi pamoką, realiai atvežiuoji namo, geros nuotaikos. Nu, kaip mokyklos sekė. Puikiai, ten kontrolinį iš tokio 9, tai galvau, kodėl nebuvo istorijos pamokoj. Sakau, iš kur tu žinai? Sako, jinai mane visada vadindavo Vadiuha. Sako, Vadiuha, aš viską žinau. Nu, tai okay, tai. Po to kažkaip mes netgi nesusireikšmindavau, nu, praleisdavau aš tas pamokas. Nu, jinai negalėdavo jau su manim kovoti, bet aš nebuvo piktybiškai, ten, sakykim, tas, kuris praleidžia daug įvairiausių pamokų. Čia laiptai, identiški, tas pats absoliučiai. Laiptai į stadioną. Aš nuo vaikystės iki kokių 16 kažkur metų sirgau bronchialinę astmą. Tai reiškia, aš dusdavau, vieną kartą vos neuždusau, iš tikrųjų buvau gan smarkiai irgi išsigandęs. Buvom su tėvais nuvarę prie į sodybą prie ežero ir buvau pamiršęs inhaliatorių ir vakare, naktį jau pirmą, antrą pradėjau dusti. Toks jausmas, kad kažkas dusina jūs ir deguonis tiesiog nepatenka į jūsų plaučius. Buvau labai išsigandęs, man gal 8, gal 10 metų buvo. Tai va, tai turėjau šitą reiškias pažymą, kad aš sirgau bronchialinę astmą ir su tą pažymą aš labai keistai elgdavausi. Reiškias, kai būdavo futbolo varžybos, variau, pilna jėga, okei. Okay. Kai buvo krepšinio varžybos klasėje arba krepšinio, ten sakykime, kūno kultūros pamokoje reikėjo žaisti krepšinį, viskas. Reikėjo prisitraukimus daryti, zizas, numeris vienas, prisitraukimus darau, daugiau negu kitų, buvau liesas, kažkaip man gerai sekėsi.
reikia vat užlipti šį stadioną pavasarį ir rudenį, du kartus per metus ir prabėgti, man atrodo, 5 ratus ar 10 galbūt ratų. Aš visada sakau, učitel, lietuviškai sakau, mokytojo, pas mus buvo mokytojas toksai, Rimas Grunskis. Rimantai, jeigu jūs mane žiūrit, jūs netikėtinas žmogus, jūs tiek daug iš manęs, tiek daug manęs išmokėt irgi. Sakau, pas mane pasma, aš negaliu bėgioti, okei, okay. Paminu vieną atvejį, reiškia, čia visi bėgioja, aš nuvaręs iki parduotuvės, pasiėmęs čipsų pakelį, čia Coca-Cola. Jie bėga, aš juos čia karo čia sutinku, jie bėga, taip, aš juos tiesiog sutinku, čipsą valgo, nusakau, kaip bėgasi. Taip, atsiknieskai zizai, taip, užknisai, kaip gali. Mokytų, žiūrėkit, ką jis daro, jis moka, gali bėgioti, tiesiog nebėgioja, valgo čipsus. Nelyskit prie zizų, pas jis sako, pažyma yra. Nu, okay. Tai šitų normatyvų aš niekada nepridavinėjau, labai nemėgau bėgioti, dabar visai nieko. Tai čia buvo tokie laipiojimai skirti, sakykime, nežinau, kaip pasakyti, galbūt netgi treniruoklį, tai jeigu kaip bežionė galėdavai praeiti, sakykime, visas tas... tos treniruoklis kopičias, tai būdavo nerealiai kietas. Čia vat futbolo aikštė, žaisdavom, viskas buvo faina. Nu ir aišku, po to man 16-17 metų, pamokų čia nėra, ten daug krūmų, krūmose ten rūkimas, alaus gerimas, dar kažkas, čia tvoros irgi nebuvo, iš karto už, sakykime, šio stadiono yra gatvė. Čiučiut praeinant, ten yra iš karto stotis, viena parduotuvė, kita parduotuvė, nu blemba, yra kaip yra. Imdavom bambalį ant 4-5 sugerdavom ir į mokyklą. Nu, bet buvo tokie etapai. Tai prasme, neslėpsiu, nesidžiuoju, bet ir neslėpiu. Jeigu kažkas galvoja, kad blemba, čia turbūt visada gerai mokėsi arba visada gerai sekėsi. Ne, tą patį šūdą maliau. Iš tikrųjų, tą patį šūdą maliau. Vat langai išeina, einam praeisim, tenais parodysiu. Kaip dabar pamenu, reiškia, fizikos pamoka. Kitam kabinete kažkodėl mūsų leido į kitą kabinetą. Nu ir mes rausiam, naujas kabinės, rausiam, ką įdomus pasižiūrėti tam kabinėtą. Atidarom vieną spintą ir žiūrim, kad tenais yra vinilo plokštelė, nu gal toks kalnas, pogalais, ką daryti, vasarą, pavasaris turbūt, atidarom langą, nu ir tipo dvai, kas toliau nušvies tuos vinilus, reiškia. Proto tai nėra, nusispjaut, galbūt ten vertingi, gal gera muzika, visa kita. Ir varinėjom, gal 30 suvarėm tuos vinilus, atlėkė iš po mumis antro aukšto bibliotekininkė, atlikė pas mūsų klasės auklėtoje, pas Rasa, pas ponio Rasa. Atlikė mūsų klasės auklėtoje jau pas mūsų ir aš kaip tik, nu, vos ne, metu. Zizai, tipo, tu išprutėjai, sako, ką tu darai? Nu, esmė, karočia, mes visą pamoką praleidom tiesiog rinkdami. Nes ten yra daug įvairiausių sandėliukų, tokių kažkokių tai užmestų namukų, nesuprasi. Tai tarp jų, ten įsmeigti buvo tie vinilai, visa kita. Nu, tokiom nesąmonėm užsiminėdavo. Aišku, kad gėda. Hebra, dabar jeigu esat mokiniai ir žiūrit mane, tai noriu paprašyti jūsų nedaryti kelių dalykų. Visų pirma, tai blemba, niekada nesityčiokit iš savo klasiokų ypač. Aš smarkiai tyčiausi iš kelių klasiokų. Vienas klasiokas, nu, aš tikrai nepiktybiškai tą dariau. Buvo tipo paprikolų, bent jau man taip atrodė. Jisai tai traktavo visiškai kitaip. Jisai netgi kitą mokyklą išėjo dėl mano patyčio. O dar iš dviejų mergaičių labai smarkiai aš tyčiausi, labai. Ta prasme, nuo 5 klasės aš tyčiausi keletą metų, bet voilà, 12 klasėje įsimylėjau ir pratusinau po to pusantrų metų su tuo žmogum. Tai buvo labai nejauku. O visų antras dalykas, tai niekada nesityčiokit iš mokytojų, nes vat dabar pamenu, vat šitie vat langai, čia buvo langai mūsų dailės kabineto. Čia ir buvo vyko dailės pamokos. Ir buvo labai smulkaus sudėjimo dailės mokytojas. Mes jau didesni, mums 16-18 metų, dideli buliai. Ir mes iš jo prikolindavom. Ta prasme, nu, elgavomus labai negerai. Pavyzdžiui, ten trintuką paimdavom, mesdavom jį, atimdavom daiktus iš jo. Nu, nedarykit to. Dabar labai gėda, jeigu tas žmogus būtų ten, sakykime, dabar kažkur praeitų, tai aš tikrai atsiprašyčiau ir sakyčiau, nežinau, ką jisai išgyveno, aš manau, kad vyras, kuriam ten, sakykime, 35 metų, kai iš jo tyčiosi 15-mečiai, tai ir, nu, smūgis ir ego, ir visam jam kaip vyrui, kaip žmogui. Tai nedarykit to. Pamoka, kurią turbūt geriausia ir didžiausia pamoka, kurią čionais gavau mokykloj, tai aš paminu, pas mus buvo dar kita viena klasiokė. Aš buvau ją įsimylėjęs turbūt nuo 8 iki kokios galbūt 10 klasės. Ir jinai kažkaip su manim, nu, jinai žaisdavo. Aš su ją tipo žaisdavau, tipo ten užgauliodavau, o jinai mane užgauliodavo. Nu ir viskas. O jinai turėjo bachūrą. Ir bachūros jos buvo 2 ar 3 metais vyresnis. Ir aš tai jie ten kažkur pakibinu, tai aš užpakaliu pakibinu, tai kažkur už plaukus patempiu, visą kitą, mes su jie bendravim pamokos metu, po pamokų ir visą kitą. Kelis kartus man buvo prie jos bachūros ir pasakęs, o jis tai buvo kietas.
Sako, gausi tipo per veidą, jeigu taip darysi. Nu, tipo, fuck it, jisai nemato, aš pamokos metu vis tą patį darau. Nu ir vieną kartą, reiškia, po pamokos mes einam foje, jisai mane pasigauna, nuveda į kampą, ten prie lango netgi labiau ne į kampą. Prie lango nuveda, visi mato absoliučiai didelę pertrauką ir jisai man duoda per veidą tokį pum. Ir aš pajutau tokį gėdos jausmą, man tai buvo nemalonu ir aš nuo to laiko supratau, okay, reiškia, kažkieno kita pana, geriau nelys, ta prasme, geriau nevadovautis šituo, nebūkit bibio vergais, nesivadovaukit šituo organu, nes bus nemalonu, gausit daug, mažai, nu bus nemalonu. Tai nuo tų laikų aš visada, jeigu žinau, kad pana turi kažkokį tai bičą arba bachūrą, man tai buvo tabu, nes žinau, kad gausiu vėl per veidą. Man kažkaip visos asociacijos. Tik gaunu, su iš karto suprantu, man reikėdavo visada vieną kartą. Gavau, nu, su, supratau. Tai vieną kartą nuo mamos irgi gavau už nepagarbą. Su, supratau, reiškia, su mama, kai yra kažkas svetimas, negalime negražiai kalbėti. Gavau irgi pliauską, supratau, su, mama reikia mamą gerbti. Jo, geros asociacijos. Aš čia nebuvau nuo mokyklos pabaigimo turbūt laikų, sakykim, tai užbaigė mokyklą 2005, 12 metų, dar kada mama buvo gyva, kelis kartus buvau atvažiavęs jos pasiim, bet šiaip pačionai senai nebuvau užlipęs. Su klasiokas kažkaip mes bendro ryšio neturim, nepalaikom, neturim jokių pykčių, bet kažkaip mes nesam tokių tvirtų ryšių. O mokyklos jau nebeegzistuoja. Įdomus dalykas dar tas, kad 2014 metais, kada visa bėda atsitiko su mano mama, tai sekančiais metais berods šitą mokyklą irgi užsidarė. Tai aš paminu dar tas kalbas, kai mama sakė, kad jo, sekančiais metais užsidaro mokykla, reikės kažkur varyti, tipo, dirbti į kitą, tai turbūt planuoju ten prie namų kažkur, o aš dar džiaugiausi, galvoju, okei, mažiau reikės tau važinėti, nes porą valandų į dieną jinai skirdavo vien tik tai keliui. Bet nu, taip įvyko, kad mamos nebeliko ir sekančiais metais ir visos mokyklos irgi nebeliko. Iš tikrųjų, tai dabar moksleiviai žiūrintis, jeigu jūs galvojat, kad kuo greičiau pabaigt mokyklą, jūs niekada jūs neprisiminsit ir norit kuo greičiau ją užbaigt, hebra, mėgaukitės gyvenimu, mėgaukitės akimirką. Tie žmonės, kurie dabar jūs supa, jūsų draugai, jūsų vergai, ne vergai, jūsų jūsų oponentai, turbūt jūsų nedraugai. Tai aфиgenas laikotarpis. Jūs labai daug ko išmoksit, labai daug išmoksit gyvenimo ir aš pamenu, kai aš užbaigiau mokyklą, pirmieji metai buvo tokie gan sunkus, atrodo, niekur nereikia varyt. Pasilgsti smarkiai mokytojų. Aš dabar taip norėčiau susitikti su keliais bent jau mokytojais. Pabendrau, tiesiog pasižiūrėti. Aš taip dabar norėčiau, žinokit, grįžti 2007, įeiti į mokyklą, užlipti į trečią aukštą pas rusų mokytoją. Kai jinai visada sakė, kad zizai, tu nekenti literatūros, aš norėčiau jai atnešti knygą, parodyti, susakyti. Žiūrėkit, Anna, ponia Atna, Anna Ipolitovna, jos vardas buvo pogalais bestselerio autorius. Norėčiau užlipti į antrą aukštą pas matematikos mokytoją užėjti ir pasakyti, žiūrėkit, Liubovė arba Irina, dvi mokytojas buvo, keletą verslų, bandžiau, dariau, vieną uždariau, kitą tiesiu, naują kažką kuriu. Norėčiau be abejo užlipti ir kitą sparną, kur buvo pradinė mokykla, pas mano mamą, pas mano pirmąją mokytoją, pabendrauti, tiesiog susitikti, pasižiūrėti. Dabar neįsivaizduoju, kur tie mokytojai, mokyklos jau nebeegzistuoja. Vertinkite laiką, tai yra auksinis laikas, tai yra neįtikėtinas laikas. Aš pamenu, kaip aš norėjau, kuo greičiau ją užbaigti. Dabar labai norėčiau sugrįžti, kad mane bent jau nuvestų. Labai tikiuosi, kad aš dar gyvensiu kitų laikų, kai virtuali realybė, sakykime, iš mano atminties galės atgaminti kažkokius tai prisiminimus ir kokį nors arba šalmą užsidėjus arba akinius galėčiau nukeliauti ir pajausti visą tai, visą tą aplinką, pasižiūrėti tuos žmonės, bent jau kaip stebėtojas, kaip žiūrovas. Tai vertinkit, žinokit, tą laiką, mokykla yra aфиgenas dalykas. Nu ir atvažiavome mes į tą vietą, sakykim, kur aš užaugo ir noriu pasidalinti su jumis keliais momentais. Žiūrėkit, iš čia aš išsikrausčiau 2011 metais, 10 metų pabaigoje. Tiesiog labai dėl keisto pykčio, aš tada jau buvau susipažinęs su savo tuometinė draugė, dabar žmona Anastasija, ir jinai pas mane neretai atvažiuodavo pas mus namo ir praleisdavo, nesakykim, savaitgalį, visą vasarą jinai pas mus praleido ir visą kitą. Ir kažkaip mes vieną dieną lapkričio, berods, pačioj pradžioj, mes tiesiog susipykom su tėvu, aš pamenu, kad aš tiesiog sakau, viskas gana, aš surinkau, kaip dabar pamenu, man atrodo, 5 maišelius spagečių, nes tada jau sportavau, tai buvo makaronų. Pasiėmiau kažkiek avižų ir pasiėmiau iš savo taupyklės 310 arba 320 litų dar tada. Aš pardavinėjau papildus, perpardavinėdavau ir turėjau šiek tiek atliekamų pinigų. Ir viskas. Sakau, viskas aš išvarau. Tėvas sako, jo, išvary. Nu ir viskas. Ir tada, karo, čia aš kada išvažiavau iš šitų namų, aš jau niekada ir negrįžau. Tai čia buvo 2010 metų. 2008-2009 aš susirgau to sporto ir gan smarkiai susirgau.
Ir linkstu ties tuo, kad pasikeitė mano gyvenimas. Tai jeigu prieš tai, man 19, 20 metų, man 18, 17 netgi, visas įdomumas tai yra susitikti su kiemo draugais, ne su visais, aišku, su keliais, ypač su vyresniais, ir čia atsisėst ant suliuko, aš tada dirbau sandėlininku, krovėjau paprastu, atsisėst, atsigerti alaus vieno kito, tiesiog paviršinant, kaip yra blogai, koks ten savotiškas idiotas mano vadovas, savotiškas idiotas mano draugo vadovas ir viskas. Ir mes tai praleisdavom laiką ir man buvo faina. Susirgau sporto ir kažkaip pasikeitė mano gyvenimas. Aš čia išsikrausčiau. Aš neturiu nieko prieš tuos žmonės, apie kuriuos dabar kalbėsiu, bet tiesiog, kad kaip jums kaip pavyzdys. Aš čia jau nebegyvenu 9 metus. Ir neretai kai atvažiuoju pas tėvą, aš paklausiu, o kaip tas gyvena mano draugas buvęs, kaip tas gyvena. Tai nemažai iš jų vis dar čia gyvena, jiems dabar 30 plus metų, kai kam jau beveik 35 ir daugiau metų, jie vis dar čia gyvena, jie vis dar gyvena su mama ir sakau, ką jie daro? Nu, realiai sako tą patį. Sakau, tai penktadienis, šeštadienis čia būna sėdė. Nu, sako jo, būna čia pasėdė. Tai realiai žmonių gyvenimas per 8 metus niekaip nepasikeitė. Ir žinokit, yra viena remarka, su kuria aš pasakyčiau, sutikčiau ir neturėčiau jokių priekaištų ar netgi nepasakočiau apie tai, jeigu tie žmonės būtų laimingi. Jeigu jiems iš tikrųjų suteikia laimės tas pasisėdėjimas su draugais ir čia apšnekėjimas ten savo draugų vadovų, žmonų jau kažkas netgi, žmonų apšnekėjimas su alaus bambaliu vienu kitokiu. Tai viskas yra ok. Bet aš nemanau, kad žinokit, jie yra laimingi, nes būdamas 30-35, turbūt visgi kažkokie tai siekiai yra, kažko norisi daugiau siekti. O su mama gyvent tam pačiam bute, kur tu visą gyvenimą ir pragyvenai, aš manau, kad tai nelabai laimingų žmonių įprūtis, jeigu ten pasakyti, arba gyvenimo būdas. Tai man gyvenimo pakeitė sportas. Ir taip, aš dėl savo karšto charakterio labai, aš susipikau su tėvu ir išvariau. Tai aš dabar siūlau visiems jums persikelt į tą vietą, kur mano suaugusio žmogaus jau prasidėjo pats gyvenimas, kur sutvirtėjo psichologiškai, ypač tai varom, pasižiūrėsim, ten irgi yra įdomių labai vietų. Tai ką, tai 2010 metais mano žmona tada buvo atvažiavusi iš Mažeikių, jinai yra kilusi iš Mažeikių ir jinai studijavo Vilniaus pedagoginiam universitete, tada jis dar tai vadinasi, dabar tai yra Lietuvos edukologijos universitetas. Ir jinai studijavo ekonomiką ir jinai gyveno nepririštam, sakykim, prie šitos mokslo įstaigos bendrabučio barako. Nu ir aš kelis kartus esu praleidęs pas ją naktis. Ir man visai nieko, neblogas barakas. Tai faktas, kad tada aš susipykstu su tėvu ir sakau, kad tai pavos neik vilniop, kažką reikia keisti gyvenime galvoju. Nu ir viskas. Ir iš rovo ščinais, nieko negalvodamas absoliučiai. Tai va šitas barakas yra va štai čia. Trečiam aukšte mes gyvenom. Žinau, kad ščinais praėjo vieni turbūt geriausiai mano gyvenimo metų. Nežinau kodėl, bet tada buvo ir atmosfera atrodo faina ir toks buvo noras jau gyventi savarankišką tokį gyvenimą, nesvarbu, kad tada neturėjau nei pinigų, nei ko, turėjau santaupų apie 300 litų. Anastasijai tada tėvai mokėdavo 110 litų per savaitę, tai yra maistui, ir be abejo apmokėdavo tą sakykime, nakvynę. Tai pinigų papildomai jokių nebuvo ir aš tada galvoju, kad okei, reiškia, susirasiu darbą. Bet mane realiai tada išlaikė dar tas momentas, kad aš buvau įsidarbinęs jau tada. Tik tai laiko klausimas buvo, kad aš pradėsiu dirbti. Gruodžio 1 dienos turėjau pradėti dirbti. Aš buvau įsidarbinęs pardavinėti teleto bilietus. Teleto bilietų pardavimas buvo Justiniškėse prie pat mano namų, toj pačioj Maksimui. Ir realiai aš tenais pradirbau. Tai manęs užteko, sakykime, maksimum 2 savaitėm, nes aš buvau tas bičas, kuris su tokia raudona prijuose kaip idiotas, stovi prie įmo, dabar jau tokių žmonių nėra. Stovi čia už didelis logotipas Teleto ir aš kiekvienam įėjusiam į parduotuvę sakydavau, sveiki, gal jūs norėtumėt laimėti milijoną. Ten buvo visiška, sakykime, laisvė, saviraiškos, reikėjo siūlyti taip, kaip tu galėjai, mokėjai ir kaip tik tai tau leisdavo tavo kažkokie tai vaizduoti. Realiai parduodavau labai gerai, man labai gerai sekėsi, aš tada buvau kažkaip labai teigiamai nusiteikęs, supratau, kad pinigų reikia ir man pasakė, kad Hebra, tai yra visiems pasakė pardavėjams, Hebra, viršysit nustatytą planą, gausite bonusą. Okay. Tai savaitę aš padirbau, antrą savaitę jau suprantau, kad blemba jau sukandęs dantis ateinu į tą darbą ir sakau, kad Hebra, labai daug negatyvo, nes buvo toks negatyvas, kad sveiki, gal norėtumėt laimėti milijoną. Vos neatsikabink, eikit nafiką, eikit vilniop, ir jau tu su to milijonu, niekas čia nelaimė, nesąmonė. Ir kiekvieną dieną aš dirbau po 4 ar 5 biuros valandas, ir realiai per tą laikotarpį labai daug negatyvo aš gaudavau. Galvojau, eikit vilniop ir išėjau aš iš to darbo. Nu ir viskas. Ir tada mano gyvenimas, parodysiu, kaip viskas vyko tada. Gruodžio vidury išėjau iš to darbo ir padėjau ieškotis naują ir aš suradau tik tai naują darbą po 2 mėnesių. Tai realiai mano gyvenimas buvo štai toks. Aš atsibundu žmonė darbe,
aš atsibundu, aš tas sportavau, čia buvo, sakykime, kritinis tas momentas, man buvo svarbu. Tai reiškia, aš vis vien valgydavau 6 ar 7 kartus per dieną, buvau tam pačiam kambary, tada sportuoti negalėjau saulės, nes neturėjau pinigų, tai sportavau tada tiesiog namie darydavau atsispaudimus, namie pagulės, kambary, buvo vienas kambarys ir viskas. Ir bendra virtuvė, bendras tulikas su vonia. Ir viskas. Visą dieną žiūrėdavau serialus, kočiuodavausi, valgydavau, ieškodavau darbo. Per tą laikotarpį, tada aš labai norėjau darbo. Aš apėjau turbūt 30 darbo vietų ir buvau sudalyvavęs maždaug 30 darbo pokalbių. Darbo pokalbių buvo labai įvairūs. Nuo, ten, sakykime, kažkokių tai palsato, tai yra kabelinių televizijų pardavimo, iki krovėjo, iki sandėlininko, bet aš sakau, okei, susirasiu normalų darbą, nes aš tada jau mokiausi verslo vadybos, galvojau, tuoj greitai bus diplomas, susirasiu normalų darbą. Tai po 2 mėnesių susiradau darbą. Na ir spėkit, ką nusipirkau už pirmą atlyginimą. Pirmas atlyginimas mano buvo 700 litų. Už 700 litų aš įsigijau. Tada abonementą į sporto klubą. Tai dabar žiūrėkit, čia aš gyvenu, štai čia aš sportuoju. Atvažiuodavau iš darbo su truliku, su viešuoju transportu, grįždavau namo, iš karto pavalgydavau, po valandos laiko pažaisdavau kompu, po valandos laiko varydavau į sporto salę. Beje, man atrodo, čia dabar vyksta rekonstrukcija. Čia toksai senas, grinai senas oldschoolinis džimas, tai yra sporto salė. Vieną pasižiūrėsim pro langus, parodysiu, kas ten vyko iš vis. Čia yra maniežas, mes dirbo toksai senukas, jį visi gerdavo, čia realiai toks, sakykime, visa salė tai buvo to senuko, čia savotiškas buvo raritetas iš tikrųjų, tas žmogus, nes visi klausydavo jo patarimų įvairiausių. Tai va čia nais pro langus galime pasižiūrėti, po to ją modernizavo šitą salę, bet čia aš sportavau, čia aš sportavau kokius 4 arba 5 mėnesius. Tai ateidavo, kada jau vasara pasirodė, antram aukšte yra toksai didelis, sakykime, ratas, tai aš bėgiodavau. Ir jau tada, 10-11 metais, aš susirgau dar kitų sportų, bet jau labiau kaip žiūrovas, tai yra UFC, MMA sportas, mišrūs kovos menai. Ir tada pas mane galvoje būdavo 2 dalykai. Tai reiškia, prisikočiuot kuo didesniu, tap raumeningesniu. O mano idealas, sakykime, UFC, tai buvo tuometinis čempionas UFC, tai Ken Velasquez. Ir be abejo, tada jau Fedoras kovojo Strikeforce. Tai realiai pas mane buvo bendrabutis, gaila, kad jis nuotraukų nėra. Atvažiavom į mano pirmą išnuomotą tikrą jau butą. Maciulevičiaus 49, 20 butas, 4 aukštas, kaip dabar paminu, 33 kvadratiniai metrai. Blebant, kiek man jisai buvo figienas tas butas. Aš kai jį pamačiau, aš supratau 2 dalykus. Aš tikrai čia noriu būti, nes jisai buvo šviesus, man čia labai patiko. Ir antras dalykas yra tas, kad... O čia yra namas, dabar jūs jį matot. Čia yra stadionas. Ir realiai 2 minutės kelio ir yra mano darbas. Tai aš tada dirbu ir supratau, kad blemba, kažkaip man važinėti kiekvieną dieną į tą darbą labai nepatogu. Ir bendrabutyje gyventi jau kažkaip pabodo. Aš tada žiūrėdavau Helio City ir galvojau, okei, kada nors aš nes gyvensiu, aš tada jau supratau, kad nuo kultūrizmo, vėlgi nuo fitneso, nuo sporto, reikia tinkamai, teisingai mąstyti. Reiškia, mačiau big think big, galvojau, okei, kada nors gyvensiu Helio City. Tai man, sakykime, šitas etapas persikraustyti jau į savo butą, jau buvo savotiškas žingsnis į priekį. Plius iki darbo 2 minutės, tai darbas tenais, butas čionais ir sporto salė, impulsas yra už dar turbūt 5 minučių. Tai vėlgi, aš atsidūriau savotiškam trikampį, kur mano visas gyvenimas ir verdė tada absoliučiai. Kiekvieną dieną atsibundu, pavalgau, vasarą darydavau čia kardio, tai vasarą darydavau kardio aplink visą rajoną, labai fainas rajonas, iš tikrųjų man iki šiol visai labai patinka ir tokia nostalgija iš tikrųjų jaučiu iš tam rajonui. Kada būdavo šiek tiek šalčiau arba vakarais, tai tiesiog niekur toli nevarydavau, varydavau šito stadioną. Buvo labai fainai, čia yra daug medžių, į darbą padirbau, namo pavalgyti, pasportuoti ir viskas. Ir būtent šitam name, Maciulevičiaus 49, 2013 metais aš pagalvojau, kad klemba, reikia kažką daryti daugiau, kažką reikia kurti, nes aš kaip ir knygoje savo rašiau, kad nu dėja, bet toks darbas man pasitaikė su visa pagarba visiems mano darbdaviams, iš tikrųjų direktorius buvo labai fainas, daug ko išmokau, bet jisai kaip vadovas mano akimis buvo prastas, nes jisai nesužiūrėdavo, kad nemaža dalis darbuotojų nieko neveikė. Tai reiškia, jų tarpe buvau ir aš. Realiai aš tuos 4 metus, kuriuos dirbau, tai
aš profesionaliai imitavau darbą, tai ką reiškia. Aš turėjau labai daug laisvų laiko. Niekas nesakė man, ką būtent reikia padaryti, kiek būtent reikia parduoti, kam parduoti. Atskaitomybės nebuvo, realiai pats savo ieškodavau darbo ir vienu metu supratau, kad nuo kam aš ieškau. Reikia kažką veikti kitą. Tai sirgau tada sportu, supratau, kad visą informaciją aš semiuosi iš arba rusiškai parašytų tinklapio tinklaraščių, arba iš angliškai parašytų tinklaraščių. Galvojau, blem, reikėtų tą informaciją pasidalinti ir su lietuviais, su mano tautiečiais. Rusų ir anglų kalbą tada gerai išmanydavau. Pradėjau rašyti tinklaraštį, galvojau, blemba, kokį čia pavadinimą pasirinkti. Galvojau ir tada mano galvoj kilo mintis, kad aš tada domėjausi tiek sportu, kultūrizmas, fitnesas, tiek MMA. Galvojau, blemba, va tie žmonės, kurie ypač MMA ir kurie gerai atrodo, raumeningi, gerai atrodo, puikiai kovoja, čempionai yra, man nesavotiškai buvo geležiniai žmonės. Ir aš tada galvojau, blemba, jeigu Ironman.lt yra neužimtas, aš įvedu į serverį LT, kaip dabar pamenu, paspaudžiu, žiūriu, kad laisvo. Aš užbukinu, paprašau draugų, draugas man padaro labai paprastą tinklapį, kur tiesiog aš per WordPressą talpinu visus straipsnius. Į dieną rašydau po vieną, du straipsnius, pradėjau po to ne tik versti straipsnius, bet ir dalintis įvairiais receptais. Tai jeigu jūs dabar galvojat, kad va, dabar ten kažkas laksto, paskui mane ten su kamera montuoja, mes su dronu filmuojam visą kitą, tai realiai viskas prasidėjo nuo įprasto tinklapio. Rašydavau straipsnius, darydavau kažkokius tai receptus sveikoliškus ir tuos receptus netgi nefilmuodavau pirmu metu. Aš tiesiog darydavau etapais nuotraukas. Tai reiškia, jeigu pavyzdžiui darom avižinius sausainius, blemba, hebra, pradėkit nuo minimum, aš pradėjau nuo visiško menkniekio. Aš sudėdavau visus ingredientus, nuotrauką pasidarydavau. Pirmą etapą sumaišiau, pavyzdžiui, avižą su bananu, nuotrauką. Pridėjau proteino nuotrauką, išmaišiau nuotrauką, dar kažką įdėjau, pamaišiau arba ten iškepiau, arba ten mikserėje suplakiau nuotrauką, viskas. Ir ten, sakykime, receptas buvo su tiek tekstu labai mažai, su keliom pastraipom ir su ten su kokiom penkiom nuotraukų. Viskas, hebra, nuo to prasidėjo. Nereikėjo super daug kamerų, nereikėjo iš visokių kamerų, nereikėjo mikrofonų, nereikėjo studijos, nereikėjo montavimo programėlės, nereikėjo nieko. Aš netgi tų nuotraukų neredagavau, aš netgi jų nekropindavau, tiesiog kaip nufotkydavau, taip ir dėdavau. Po to, po metų laiko, vėlgi, tam pačiam pagalais būti, aš sėdžiu ir suprantu, kad aš mažiau skaitau, bet daugiau žiūriu. Tai buvo 14 metai. Ir suprantu, kad visas pasaulis juda link video. Tai reiškia, toks turinys jau dabar yra įdomus. Aš galvoju, pagalais, davai, aš pradėsiu kažką filmuoti. Viskas. Ir dabar einam į tą vietą, aš jums parodysiu vieną vietą, kur įvyko pats pirmas mano video, kuris pasirodė mano Facebook'e. YouTube'e jis niekada nepasirodė, nes tai buvo konkursas, bet Facebook'e, sakykime, visa mano video, kaip YouTuberio karjera prasidėjo būtent nuo to video. Varom. 2014 metais dar dirbau, vat štai čia, vat iš karto matosi tas pastatas už medžių, tenais dar dirbau ir pradėjom bendradarbiauti su papildų pasauliu. Ir sakau, blemba, davai surinksim kokį nors konkursą. Sako, jo, davai, be problemų, padovanosiu, ten man atrodo ir pirštinės padovanos, ir man atrodo ir proteino bankė, raminkių bankė, kažką tokio. Sakau, davai, bet kažką galvoju, reikia kažką sugalvoti. Ok, sugalvojau. Tai sugalvojau vieną idėją, tai reiškia, žmonėms reikėjo visiems konkurso dalyviams, ne tiesiog ten like, comment, share, dar kažką, reikėjo daryti prisitraukimus. Bet galvojau, blemba, tuos prisitraukimus daryti viskas ok, bet reikia kažkokio tai merchandisingo, tai reiškia, kažkaip reikia brandą savo parodyti, Ironman, tada logotipą turėjau. Galvojau, reikia pasidaryti džemperį. Tai idėja sugalvojau, kad toks ir toks konkursas bus. Nuvažiavau, nusipirkau džemperį, kol suradau, kas man padarys tą lipduką, sakykime, ant nugaros. Tai dar, man atrodo, savaitė arba dvi praėjo. Bam, akurat, viską turiu, džemperis uždėtas, čia buvo pavasaris, žmonės skaudoja taip, atsibundam anksčiau ryte, darbą man 9, jai ten turbūt nereikėjo tą dieną į darbą. Sakau, nu ateisim čia nais, kol nėra žmonių, nufilmuosim čia konkursą, kad nieks neknystų proto. Ok. Tai reiškia, tada mano supratimu buvo tik tai vienas dublis, negalėjo būti jokių karpimų, nes pas mane tada nebuvo jokio programėlė, kaip montuoti, redaguoti video. Tai reiškia, viskas buvo vienu bandymu, absoliučiai. Tai ateinu čionais, man atrodo, atsistoju kažkur štai čia, sakau, hebra, ten, kol visi skuba į darbą, aš ten kažką tai darau, sakau, skelbiu konkursą ir atsisuku, čia džemperis, ten Ironman LT didžiulis logotipas, aš patenkintas, visas kietas. Užšoko ant šito turniko, padarau ten, man atrodo, ten apie 20 prisitraukimų ir sakau, kas daugiau padarys, tas ir laimės. Tai vat viskas, draugai, vat toks buvo mano pirmasis video. Čia ir buvo pats pirmas video, kuris buvo nufilmuotas su telefonu, be jokios papildomos įrankos, be jokio antro dublio, be jokio montavimo, be jokio redagavimo, be jokių pluginų, be jokios spalvų korekcijos, nu to prasidėjo. Ir dabar neretai girdžiu, vadimai hebra klausė, kaip pradėt, nuo ko pradėt, kokią įrangą nusipirkti, kokį. Hebra, pradėkit su telefonu. Dabar telefonai tai filmuoja žymiai geriau negu 2014 metais. Jo, 14 metais filmuojantis telefoną. Taip kad pradėkit tiesiog nuo telefono ir viskas. Čia va šitas ratas, aš pamenu vakare vėlgi, UFC mano galvoj. Čia įsivaizduoju, aš esu Fedoras Emelianenka ir aš bėgioju šitais ratais.
Vėlai vakare nieko nėra, visiška romantika, taip pat šilta kaip ir dabar. 10 ratų darau, 15 ratų darau. Galvoj, man absoliučiai pas mane buvo, kaip vadinamas, tas tunelinė ta vizija, tunelinis mąstymas. Man svarbiausia buvo tik tai tas ir viskas. Aš sportavau, man buvo svarbiausia. Aš žinojau, kad kažkur nuves mane tas sportas. Kur jis nuves, aš tiesiog nežinojau, netgi neturėjau jokios vizijos. Bet žinojau, kad reikia sportuot, kažkur nuves. Pradėjau rašyti tinklaraštį, nežinau, kad kaip uždirbsiu, kada uždirbsiu, ar iš viso uždirbsiu, tiesiog tą dariau iš visos širdies ir viskas. Tai galbūt dėl to ir pasisekė, galbūt dėl to tas startas ir buvo padarytas. 2013 metais, prieš dar mano visą karjerą YouTube, štai čia mes gyvenom su žmona Karoliniškėse, įvyko tas įvykis, apie kurį aš labai plačiai rašau savo knygoje, Netikėtus aš, tai papasakosiu tiem iš jūsų, kurie neskaitėt mano knygos, kažkodėl nusprendėt jos neįsigyti ir neperskaityti. 2013 metais mes su žmona nusprendžiam nuvažiuoti iki Paryžiaus su savo lengvuoju automobiliu. Nuvažiuojam, grįžtam, gerai praleidžiam laiką, praeina turbūt savaitę arba dvi, man pradeda smarkiai skaudėti galvą ir aš naktį atsibundu nuo žvėriško, iš tikrųjų žvėriško skausmo, aš negaliu pakęsti jo, aš geriu vieną tabletę, išgeriu antrą tabletę, man nepadeda, aš iškviečiu greitąją, greitoji sako, nieko negalim pagelbėti, kažkokiu tai duoda nuskausminamų, atrodo galvos skausmas praeina, bet sako, ryte visgi nueikite į polikliniką. Aš gyvenau Karoliniškėse, čia yra Karoliniškio poliklinika. Nueinu, pas mane tokia buvo keista daktarė, jinai ten sakydavo, gerk vadimi spiruliną, čia yra vaistas nuo visų lygų. Galvoju, durna tu boba, spirulina yra nesam, sako, ten daug baltymų. Galvoju, durna tu, kokie baltymai, vat proteinčiukė yra ten baltymai, ten yra daug. Miltelį išmaišau, prikalu, bankė saugo, aš tos savo spirulinos kažkokiu tai dumbiu, sakau, nesąmonė. Nu, reiškia, patinku aš pas ją, jinai sako, kas yra, tas, aš viską papasakoju, jinai sako, žinai, iš tikrųjų aš nežinau, kas tau yra, bet sako, dėl viso pikto, nuvažiuok į vieną vietą, nuvažiuok į infekcinių ligų ligoninę, žvėrinę. Sako, dėl viso pikto man kažkaip nuojauto kužda, kad gali būti vienas dalykas, bet nepasakosiu, nuvaryk tenais. Nu ir akurat, aš sėdu į mašiną, nuvažiuoju tenais, nuvažiuoju į žvėryną, paguldomas, papasakoju daktarui, priimamai, sako, kas skauda. Sako, atsigulk, pakelk koją, pakelk kitą koją ištiestą, sako, viskas aišku. Sako, nu tau, sako, meningitas. Sako, nu aš taip, nu okei, sako, žinai, kas yra? Nu aš taip, man susimaišė protas. Nu sako, jo, žinau. Sako, nu kas? Nu sako, smegenų vėžys. Jis taip nusiekė, tai yra smegenų uždegimas. Fū, sako, tai yra pagydoma ir viskas tvarkoja. Ok, reiškia. Nu ir gerai. Tai esmė tame, kad man padarė tą punkciją, išgydė nuo meningito, bet atsitiko vienas dalykas, tai maždaug antrą savaitę aš tiesiog vieną rytą atsibudau ir realiai aš nieko nemačiau. Tai reiškia, man nebuvo tamsu akise, bet aš mačiau maksimum tokiu atstumu ir vieną akį reikėjo primerti maždaug ir tada matydavau kažką. Tiesiog buvo didžiulis blūras, tarsi vat, su kamera dabar, kur jūs žiūrit šitą video, su kuria buvo nufilmuotas šitas video, tarsi kažkas atsuko neteisingai fokusą, buvo disfokusas vat štai toks. Tai realiai vat, toks mano, sakykime, buvo matymas. Ir daktarai nieko negalėjo absoliučiai pasakyti. Tai reiškia, padarė man MRT, magnetinį rezonansą, viskas ok, patologijos smegenyse nėra. Kur aš linkstu? Įsivaizduokit, man 25 metai, aš atvažiuoju savo automobiliu į tą ligoninę, grįžtu tipo sveikas, bet nelabai sveikas. Mane paleidžia namo, paleidžia į Karoliniškes, į šitą būtą, ir aš neįsivaizduoju, kas su manim bus. Man 25, aš noriu sportuoti, aš aktyvus, man patinka kinas, man patinka kažką veikti, daryti, jau aš galvoju, ką čia pradėjus kažkokią tą karjerą, galbūt interneto platybėse, dar kažką, ir staiga aš esu aklas ir nieko nematau. Ir vat tada dar buvo vienas iš tokių turbūt svarbiausių lūžių mano gyvenime, kad aš supratau, kad jeigu aš neigiamai nusiteiksiu, realiai niekas nepasikeis. Tai reiškia, bus negerai ir nepasveiksiu, nematysiu, turbūt būsiu neįgalus. Ir aš galvoju, okei, reikia koncentruotis į pozityvą. Vėlgi sportas, man ta sporto asociacija, nori užaugti, nori raumenų, nori būti stipresniu, valgyk, sportuok ir galvok apie tai. Aš tada supratau, kad noriu pasveikti, noriu vėl matyti, noriu pradėti vėl veikti. Noriu sportuoti, noriu kažką gyvenime daryti kitko. Pradėk tinkamai mąstyti. Pradėjau tinkamai mąstyti ir žinokit, vat būtent tas pozityvas, sakykime, būtent tada buvo tas lūžis ir tas įrodymas man, kad aš absoliučiai neturėjau jokio gydymo. Man pasakė tiesiog ilsėkis, gerk B grupės vitaminus ir viskas, nes tai buvo trišakio nervų uždegimas. Jisai galėjo praeiti arba ten vienokio laikotarpio, arba kitokio. Ir realiai man buvo asociacija. Aš reiškia, nusiraminęs, aš nepsichuoju, aš neverkiu. Nenorėdėjau nei vienos turbūt ašaros tada ir aš teigiamai nusiteikęs ir aš noriu to rezultato. Ir vat kada visą tai, sakykime, aš dariau ir aš pamatau vieną dieną tą rezultatą, aš pamatau vieną dieną atsibūdęs, kad mano regėjimas yra šiek tiek geresnis, aš šiek tiek geriau matau, tas blūras, sakykime, sumažėjo. Per visą dieną vakare dar jisai pagerėjo, kitą dieną atsibundu ir viskas faina. Ir man tada asociacija galvoja, okei, teigiamas mąstymas, tiesiog teigiamas mąstymas, nusistatymas ir daryti reikia tą, ką liepia, ir sėtis, ir bus rezultatas. Ir rezultatas įvyksta. Ir mano galvoj asociacija. Tas,
reiškia tas. Ir po to gyvenime viską, ką aš veikiau, viską, ką dariau, aš viską bandžiau asocijuoti su teigiamu mąstymu. Man N kartų žmonės sakė, ir aš ten ir knygose skaičiau, ir filmuose, ir motivaciniuose kultūrizmo video, ir tie patys kultūristai, ir MMA kovotojai, visi sakė, aš visada įsivaizdavau save kaip čempioną, aš visada įsivaizdavau save kaip kultūrizmo čempioną, stovinti ant olimpijos scenos, laikant tą sendo statulėlę. Ir viskas, mano asociacija gyvenime. Noriu tą ir tą, darau. Tas pats ir su knyga. Dabar vat, tie iš jūsų, kurie įsigijo čia knygą, jeigu jūs manęs paklausot prieš keletą metų, ar aš bent jau įsivaizduoju, kad aš parašysiu tą knygą ir kad aš būsiu, tapsiu bestselleriu, tai yra, mano galvoj, būtų buvę visiškai du nesuderinti dalykai. Vadimas tai yra aš ir knyga plus bestselleris ir tiek daug teigiamo atsiliepimų, mano galvoj, tai būtų visiškai turbūt nesuderinami dalykai. Bet aš tikėjau, kad aš pagalvojau ir supratau, kad aš noriu parašyti knygą. Ok, aš ją pradėjau rašyti, aš galvoju, aš ją parduosiu. Knyga tikrai naudinga, žmonės tikrai atras ir save toj knygoje ir atras labai daug naudingų savo dalykų. Ir viskas. Ir žinokit, parašiau gerą knygą, pradėjau reklamuoti, pradėjau pasakot. Žmonės pradėjo pirkt, pradėjau su jais bendrauti. Ir žiūrėkit, 4-5 mėnesiai, nepilnas pusmetis ir ši knyga tapo bestselleriu. Ir aš vėlgi grįžtu prie to paties namo, prie šito pat stadiono ir aš pamenu vieną momentą. Kai aš pradėjau rašyti tą tinklaraštį, aš galvoju, blemba, va čia naisvo turite, aš einu ir aš paminu vieną momentą. Aš galvoju, blemba, kaip būtų faina, vat sėdi, tipo rašai ir už tai pinigus gauni. Pff, neįtikėtinė. Ir aš tada įsivaizduoju, kad aš sėdžiu ir rašau kur nors kaviniai. Apasme, aš esu freelanceris. Aš tada dar pasižiūrėjau, perklausiau knygą Stygo Larsono Merginas su drakono tatuiruote ir galvoju, blemba, tie rašytojai, tokias knygas rašo, ofigienas. Ir gali savo daug ką leisti, gauna pinigus už tai, kad jie rašo nuostabias knygas. Kaip aš tą norėčiau daryti? Ir pradėjau tinklaraštį rašyti, ir man buvo savotiška asociacija. Jie knygų autoriai gauna pinigus, uždirba iš to ir gyveno. Aš rašau tinklaraštį, verčiu straipsnius arba savo autorinius rašau ir aš esu savotiškas rašytojas. 5 metai į priekį, pirmoji mano knyga. Virš 5000 parduotų knygų, bestselleris, viskas iš tikrųjų yra tikra. Galvojau, ėjau tam tikrai žingsniais, visą teigiamą mašiau, voilà, hebra, voilà, tiesiog. Jeigu būčiau neigiamai nusistatęs, niekada tas neįvyktų. Ok, esam toje vietoje, kur turbūt bent jau iki 2013 metų nesu gyvenime taip išsigandęs kaip čia. Tie iš jūsų vilniečiai, kurie kada nors esat buvo šito ligoninė, žinot, kad tai yra labai senas pastatas ir labai keista. Keista čionais yra teritorija. Realiai vidu yra tarsi didelis namas ir jisai toks nu, kaip ir iš siaubo filmų. Plus, kas tikrai įdomu, kad vidui pačios teritorijos yra, sakykime, vienas pagrindinis pastatas, kur aš ir gulėjau. Labai senos statybos tas namas. O pačioje teritorijoje yra nemažai tokių namukų ir tie namukai yra tiesiog mediniai. Ir kada jūs jį užeinate į tą namuką, jūs suprantate, kad jūs esate tiesiog pas mačiutę kur nors kaime. Ir labai keistos asociacijos jūsų galvoj. Jūs tarsi esat kaime, bet iš tikrųjų tai čia ligoninė, aš paminu, mano draugas šiandien gydėsi nuo kažkokios infekcinės ligos. Man atrodo, kažkas su skrandžiu pas jį buvo ir aš tada buvau apakęs tiesiog. Ir realiai teritorija yra nemaža ir aš puikiai pamenu, kai jau tada, sakykime, aš pasveikęs, visiškai sveikas, bet mažai ką matantis, vat šituo perimetru jūs neužilgo pamatysit tą tvorą, kurią yra aptverta visa teritorija. Vat šituo vat perimetru aš tiesiog vaikščiodavau. Tada buvo vasara ir aš tiesiog vat tuos ratus sukau aplink tą ligoninę, sukau. Už teritorijos ribų buvo vieną kartą tik tai išėjęs, nu, nes labai prastai ką mačiau. Vat vienas iš įėjimų, kaip matot. Ir aš tiesiog sukdavau šituos ratus, aplink vat šituos namukus. Ir toj vietoj, vat tuo momentu, aš buvau labiausiai turbūt išsigandęs savo gyvenime. Nu, įsivaizduokit, jūs esat jaunuolis, 25 metų aklas, jokios diagnozės neturit. Kažkaip reikia laiką praleisti, nes žiūrėti nieko negali, skaityti nieko negali, liūdna, vaikštai, matai tokius vaizdus ir tu supranti, kad tu atrodo 21 amžiui gyveni, bet kaip ir galbūt ir 19 amžiaus pradžioj. Važiuojam iš čia lauk, niekada nenorėčiau čia daugiau atsidurti, niekada iš jūsų niekam nelinkėčiau čia atsidurti ir patirti tai, ką patyriau aš, bet asociacija pas mane visien atsiminimas, sakykime, toks šiltas, nes rezultatas yra teigiamas. 2014 metais, kaip mes pradėjome bendradarbiauti su papildų pasauliu, gerai mums labai sekėsi. Ir jiems labai gerai finansiškai sekėsi. Na ir jie man
daro pasiūlymą. Pavadimai, aš atidarau naują parduotuvę, galbūt norėtum joje dirbti. Tai žinokit, bet sako, nauja vieta, nežinau kaip seksis, galbūt iš vis prastai seksis, tai kad yra nemaža tikimybė, kad gali bankrutuoti ir visa kita. Tai tada nežinau, kaip spręsim, sakykime, visus šitos reikalus. Realiai apmąstymui turėjau turbūt 15 minučių, su žmona pasitarėm, sakau, žinai ką, aš turbūt priimu tą pasiūlymą. Ir viskas, aš atskambinau tam žmogui iš papildų pasaulio, sakau, aš priimu tą pasiūlymą. Po kurio laiko prieinu prie savo vadovo, kur aš dirbu tada, sakau, aš išeinu, sako, supratau, viskas gerai. Ir realiai tada surizikavau. Tai vat mes dabar randamės prekybos centre Pupa, tai yra viename iš naujesnių, sakykime, rajonų Vilniaus. Čia prekybos centras ir ten buvo nedidelė parduotuvė, man atrodo, ten apie 30 turbūt kvadratinių metrų to maisto papildų parduotuvė, kurioje aš ir dirbu. Tai realiai tenais, kol aš nekonsultavau žmonių pirkėjų, aš montuodavau tenais video, aš tenais rašydavau tekstus, montuodavau video, rašydavau tos pačius straipsnius, keldavau nuotraukas, rašydavau tekstus, motyvacinius tekstus kažkokius tai rašydavau. Tai sakykime, vėlgi pusę tato aš visgi rašiau savo tinklaraštį, savo blogą vedžiau tada jau Facebook'e, montuodavau video, kas man buvo svarbu ir viskas. Tai realiai aš čionais prabuvau nepilnus metus, sako, prasta vieta ir mes varom į kitą vietą, sako, dar kitą parduotuvę ir į centrą. Na, ir tenais jau ten istorija, hebra, ten jau 2000. 16 metų pradžioj man sako, kad parduotuvė prastai parduotuvė sekasi, mes išeinam ir aš tada priimu sprendimą, kad arba man eiti kartu su jais į didelį filialą, jų pagrindinį ir tenais dirbti, arba kažką savo pabandyti. Tai realiai jie išeina, aš su savo klientais, lieku toj pačioj vietoj, susirandu naujus tiekėjus, tiesiog Google, jūs klausiot, kur susirasi tiekėjų. Hebra, tiesiog googlinkit, tiesiog nėra nieko sudėtingo. Paguglinau, susiradau, pamačiau, kur yra geresnės sąlygos, parašiau mailą, sakau, aš noriu atstovauti jūsų brendą. Parašiau vieniems, kitiems, tretiems, ketvirtiems, keletą brendų pasigavau, pasiskolinau iš tėvo pinigų, 10 tūkstančių eurų pasiskolinau pinigų užsipirkti prekių ir dar 2 tūkstančius eurų pasiskolinau baldams susipirkti. Ir viskas, ir tai prasidėjo verslas. Surizikavau ir mano akimis tas ir buvo svarbiausia ir iki šiol aš visada rizikuoju. Praėjo jau pusantrų metų. Kiek daug visko nutiko per tą laiką. Kiek daug turiu tau papasakoti. Svarbiausia žinia, šiuo metu vasario 20 dieną man gimė sūnus, Richardas. Tavo anūkas. 3 kg, 51 cm, didelis, besišypsantis, pozityvumo įsikūnijimas. Kaip ir galvojau, vaiko gimimas – tai svarbiausia akimirka mano gyvenime, su kuria nesusilygins niekas kitas. Jokie pinigai, automobiliai ar kelionių įspūdžiai nesusilygins su sūnaus gimimu. Bet kam aš pasakoju, juk tu tai patyrei ir pati. Prieš kiek daugiau negu 30 metų. Žinai, mama, man yra taip apmaudu, kad aplankyti Richardo atvažiuoja žmonos mama, jo senelė. Ir aš suvokiu, kad antros savo mačiutės mano sūnus niekada neišvys. Laikas nuo laiko aš jam pasakoju apie tave, mama. Kokia tu buvai, ką mėgdavai, kaip mane auklėjai. Bet tai tebėra kalbos. O aš taip norėčiau pamatyti savo sūnų tavo rankose. Kaip jis tau patiktų? Tu negalėtum atsitraukti nuo jo užbarančių akių. Leisk papasakosiu plačiau. Vieni sako, kad jis primena mane, kiti žmoną. Jis toks pozityvus, nuolatos šypsosi. Anastasija buvo viena mamų susitikime ir sakė, kad Richardas iš visų vaikų šypsojosi daugiausia. Aš padarysiu viską, kad jam augant šypsenų nemažėtų. Jam dabar jau 6 mėnesiai. Ir jau turi 2 dantis. Labai aštrius dantis. Naktimis miega labai ramiai, mėgsta dėmesį. Aš neretai pasodinu jį į nešioklę ir mes valandų valandas praleidžiam Vilniaus centre. Mėgaujamės gyvenimu. Žinai, mama, kai kada užsimirštu ir viskas atrodo lyg iš pasakos, bet tada prisimenu, kad šalia nėra tavęs. Man tiesiog trūksta bent minutės trukmės pokalbį su tavimi. Negaliu tau paskambinti arba užsukti į svečius, todėl rašau tau šiuos atvirus laiškus. Tavo mama ir tėtis laikosi neblogai. Neretai vasarą aplanko ir tavo anytą Rokiškyje. Ten nieko naujo, kasmet mačiutė pasakoja, jog šie metai jau tikrai paskutiniai, kada ji dirba darže. Bet žiūrėk, atėjus pavasariui, ji ir vėl pluša. Neretai visi kartu susirinkus tave prisimena ir berods visiems jau lengviau. Arba jie išmoko tai slėpti. Aš grįžau į sportą. Ne, nesijaudink. Dabar nevalgau 8 kartus dienoje ir nevartoju, kaip tu vadindavai, pašaro kasdien. Tiesiog po nedidelės pertraukos mane ir vėl patraukė į sporto salę. Jau daugiau nei 10 metų aš kilnuoju geležės ir supratau, kad be to gyventi negaliu. Beje, dabar jau gerą mėnesį kasdien su savo ištikimais sekėjais laikome lentą, pratimas presui ir nugarai. Kasdien 21 valandą aš paleidžiu live transliaciją. Kai dar buvai su mumis, tokio reikalo dar nebuvo. Kitaip tariant, gyvai transliuoju visam pasauliui ir rodau, ką veikiu. Ir mes visi kartu atliekame pratimą.
Gyvai viskas yra linksmiau nei skamba, patikėk. Anastasijai puikiai sekasi motinystė, nors ji taip nemano. Žinok, jie akimirksniu patapo mama. Nuo pat pirmo akimirko mačiau joje užtikrintumą savo veiksmuose. Negaliu pasakyti, jog esu nustebęs, nes visada žinojau, kad galiu ją pasikliauti ir ji bus nuostabi mama. Manau, bus gan griežta ir kažkuo panašiai į tave. Tu irgi galėjai vienu žvilgsniu pasakyti daugiau nei kiti žodžiais. Kitaip tariant, tavo anūkas gerose rankose, nesijaudink. Gyvena vis ten pat, Vilniaus centre, ir kol kas nesiruošėmės čia kraustytis. Atėjus rudeniui vis sakom, kad tai paskutinis šaltas sezonas Lietuvoje, bet pavasaris mus vėl pakeria ir mes liekam gimtinėje. Ypatingai vasarą praleidžiam daug laiko parkuose. Praeitais metais dviese, o šiemet trise mėgaujame sostinės žalumą. Beje, pamiršau pasakyti, kad prieš 2 metus teko užmigdyti Maiką. Jis turėjo rimtų stuburo problemų ir kentėjo dėl to. Paskutinės jo gyvenimo akimirkas praleidau šalia jo. Dabar tėvas turi haskį, gražuolę vardu Tori. Iki begalybės mila ir tuo pat metu nepaklusni padaužo. Tėvas laikosi gerai, vis keičia darbus, nes neatšventė savo 54-ąjį gimtadienį. Sensta, žinok, tavo vyras, sensta. Su senelio pareigom dar nesusitaikė. Mama, aš parašiau knygą, kurioje papasakojau tavo istoriją ir kad tu žinotum, kiek daug teigiamų atsiliepimų ir pagalbos prašymų aš susilaukiau. Labai tikiuosi, kad knyga palietė žmonės iki gelmių ir jie imsis gyvenimo pokyčių. Prieš kelias savaites mes paskaičiavom, kad pardavėme jau daugiau nei 5000 knygų. Įsivaizduoji, mama, 5000. Aš parašiau bestsellerį, neįtikėtina. Pamini, kaip aš nemėgau literatūros pamokų. Įsivaizduok, jei tada mums kas būtų pasakęs, jog aš parašysiu knygą ir tapsiu bestsellerio autoriumi. Ne už ką nepatikėtumėm. Ne už ką. Norėčiau dabar pamatyti savo literatūros mokytoją. Ji turbūt nualpo sužinojus, kad aš parašiau knygą. Beje, mokykla, kurioje tu dirbai, dėja uždarė. Dabar ten mokosi visiškai kiti vaikai. Aš tik prieš kurį laiką išdrįsau ten apsilankyti. Man sunku būti tose vietose, kurios asocijuojasi su tavimi. Praėjo 5. 5 metai. O atrodo, kad tai įvyko dar vakar. Vieno žmogaus dėka aš nustojau save kaltinti tavo mirties atveju. Aš suvokiau, kad aš nieko negalėjau padaryti. Ir tai buvo tik laiko klausimas. Nepyk, bet kapinėse aš irgi nesilankau, nes žinau, jog tavęs ten nebėra. Tu kitoj vietoj dabar. Dabar mano pagrindinis rūpestis yra jau manoji šeima. Anastasija, Richardas. Stengiuosi privelti kuo mažiau klaidų ir ruošiant gyvenimui. Labai tikiuosi, kad man pavyks. Gaila, kad negaliu paskambinti tau ir paklausti patarimo. Dabar viską atiduočiau, kad tik tu galėtum išvysti mano vaikelį. Mama. Stebėk mus iš ten, kur dabar esi ir žinau, kad aš tavęs niekada nepamiršiu. Tu visada liksi mano širdyje, atmintyje ir tatuiruotės pavidalu ant rankos. Aš tave myliu, mama.